Sveiki visi, su jumis vėl aš, Dienas ir Andrius. Ir tai mūsų jau antrasis epizodas, todėl žiūrėkit mūsų, man šiek tiek lagina. Andriu, tu lagina irgi? Biški. Ir čia kažkoks ofisas to. Ir ką jis man? Jump boost one for 306 seconds. Aš manau, mums nereikia boost jumpo pirkti, nes mes jis taip pereisim, kaip manai, Andriu? Nu, manau, mes pereisim. Oi. Bitch. Nu, mes bandysim pereit viską. Aš manau, reikia vis dėlto nusipirkti, Andriu, kaip manai? Aaaa! Paspaus. Ką? Greičiau! Greičiau! Yes! Oh shit! Ne! Andriu, paspaus. Tau teks boost jumpą. Gerai, šiandien nusipirksiu tą boost jumpą, tiek to. Ir 1, 2, 3, 4, 5. Duok mano boost jumpą, aš jį išgersiu. Tik, Andriu, už tave tada? Nu, už mane, aš irgi va geriu. O, čia biškiai ekstrim. What the fuck? What the fuck? Nu jo, sėkmės. Jump ir speed. Bet, what the fuck? What the hell is that? Man pavyko, draugai, man pavyko. Andrius net pats nesitikėjo. Ir štai mes radome clay, ir čia yra emeraldai, ir du diskai, kurių mums tikriausiai nereikia, ir ten dar yra vanduo. Andriu, ten yra vanduo. Vanduo? Čia jau turbūt bugas yra, jo, čia turbūt yra bugas. Taip, drink... Pasitrauk, drink the milk to lose the speed. No, I don't want to drink milk, thanks. You're so... checkpoint. Palauk, o checkpointą reikia atsidaryti, Andriu. Ai, reikia diską įdėti, be to. Palauk, kodėl neatsidaro diskas? Ai, reikia jį įdėti tiesiog. Nu, dėk checkpointą čia. Ką, kur? Ant durų, botas. Nu, negalima, jugi neatsimeni taisyklių. Bet tai checkpointas, tai jisai turi būti. Nu, bet tai atsimeni, buvo parašyta, kad negalima. O tai kur pagal tave reikia checkpointą dėti? Nu, nežinau, bet tai pat... Go back? Aš galvau, ten reikia nušokti. Ai, checkpointas, tai tipo... Jo, kur lova? Sprint and shift. Sprint and shift, no jumps, Andriu. Ir aš beveik įveikiau. Ekstra čest. Jūs dabar valandą žiūrėsit, kaip Andrius failin, bet tai... Ne, palauk dabar. Wee, bitch, I'm a genius. Palauk, ten yra O, klejus ir emeraldai. Dar emeraldų mums tikrai nepamaišys. Andriu, aš matau, tu nukritai, ateik čia, Andriu, plauk čia. Kur? Kampe, tenais, kur aš stoviu. Taip. Čianais, kampe yra klėjus, iškas. O aš pereidinėjau toliau. O, 5 emeraldai. Kod, sponge 9250. What the fuck? Ką mums sponge kodė? Shit! Wow, man pavyko, Andriu, man pavyko. Checkpointas atsidarė, tuoj aš palauk, tuoj tu ateisi pas mane. What? Ai, va, viskas, aš atidariau, ateik. Aš viską atidariau, Andriu, grįžk atgal. Extra chest? Nes tu kaip botas, tai tau galima... Nu, gerai, gerai. Tau galima checkpointu pasinaudoti. Ir dabar mums reikia eiti į kitą pusę. Aš atidariau, kaip galima sakyti, checkpointą. Go back. Ir dabar mums reikia pereiti. Bet to, neblogą muzikėlį groja. O kur mum reikia eit dabar? Tai parodysiu. Na, kruodik, kruodik. Mum dabar reikia eiti... Oh, shit! Vat, ne tu iškastinai. Palauk, mum dabar reikia eiti... Op. Op. Bitch! Mum dabar reikia eiti va tenais. Nu kam tu šokai, balvonas? OMG, čia biškiai neįmanoma.
Ir taip, draugai, mes sugrįžom, Andrius sako, jog pasiekė, aš netikiu, kad jis atbašoka iki tam. Aš dabar žinau, kad tu šoksi ant bloko ir jo nebus ten, žiūrėkit. Ai! OMG. O kas ten gero, Andriu? Praėjimas? Ne, tik tai svirtis, kurią aš to jį paspausiu. Gerai, tai spausti svirtį ir tada žiūrėsim. Paspaudžiu. O, ateik. Kur? Ai, ne, man čia jau čia reiktų eit. Tai kas ten yra, Andriu? Ta kelias pasidarė. Kur? Nu kur, kur, nu? Kur? Aha, matau. Ir aš... Oh, shit! Ainam atgal. Kodėl atgal? Nu reikia atgal eit. Iš kur tu žinai, kad reikia? Nu, ta kur daugiau? Ir kur dabar pagal tave reikia eit? Pagal mane, kur? Tuoj. Taigi ėjom jau į kitą pusę, botė. Kitoj pusėje yra checkpointas. Nu tai gerai, čia tada... Ai, ten dar klėjus yra, OMG. Reikia tenais eit, jo. Čistai. Reikia. A! Andriu, ir tu bandyk šokti. Kaip tu čia? Go back. Go back. Toks ramekas, go back. A? What the fuck? O gal, ir nežinau. Taip, ir taip, draugai, galite pamatyti, kaip Andrius, didžiausias pasaulyje botas, bandys pereit. Pabandė. Pereit. Ir kaip visą laiką jam nepavyko. Ir taip, draugai, mes sugrįžom ir bandysim pereiti šitą, kaip čia pasakant, parkūro mapą. Andriu, pašok, no. Varyk. Karoji, viskas aišku su tavim. Ir aš peršokau, draugai, ir man liko tik tai pereiti šitą dalyką ir viskas. Kas čia parašyta be to? Enter here if you are pro parkour. Yes, of course. And atik čia, Andriu. Taip, pala. Viskas, aš peršokau. Ir aš laukiu. Ir taip, draugai, mes sugrįžom. Kaip supratau, čia yra bonus stages. Ir jeigu mes jį perinėsim, tai manau, vis dėlto ant 3 serijų išėjai šitas mapas, gal ar nedaugiau. Na, davai, šiuo. Tik, Andriu, bandom. Pabandėm. Jau galim atgalinti. Bet iš tiesų... Čia neįmanoma. O kas ten parašyta? Ai, čia nieko nėra. You fail, haha, this makes me laugh. Fuck yeah. Aš nežinau, žinau, kaip čia daryti dabar. Ahaha. Bet statau pauzę. Ir taip, draugai, mes tik dabar pamatėm, jog viršų yra bonus, ne bonus, o stage'as trečias parkūro, tai mes dabar bėgam tenais. Atsiprašau, kad tai botinam. Tai tada stage'o to bonus nepereidinėsimu, iš karto eisi prie reikalo. Ir taip, Andriu, aš tavęs laukiu tada. You may not... What? What the fuck? Iš karto slėpki šiandien. I gonna shoot you, bitch. You must not open dispensers. Supratai, negalima atidarinėti tų šūdų. Aha. Ir strėlių rinkti. palauk. Remember this, Valorus. Vat būtent dabar reikia tą Emerland bloką panaudoti, aš supratau. Kokį? Kurį aš turiu. Aha. Oh, shit. Na, logiška šiaip, tikrai. Aš manau, jis tam ir skirtas. Stop arrows from firing. Bet to, pas mus kažkodėl jos nešaudė. Reikšti. Gerai, stage 7, maze, doom. O taip, walk onto the pressure plate. What the fuck? Vanduo. Pienas. Gerim. Nepadeda. O, žiek, pienas gino tamsuos išlaisina. Išgerk, Andriu, matysi. Toli. Tai aš čia taip matau. Gerai, bėg tada paskui mane, gerai, Andriu? Palauk, aš biškit šiukšlės mėtų. Laikomės tada kartu geriau. Na, davam. Ir taip, čia nieko nėra. Sekam vieną posūkio šitą, kaip čia pasakant. Patrauk savo kartoninę galvą. Palauk. O! Lever TVM, ble. Neturi leverio? Palauk, rasiu vis tiek, rasiu. Thank you.
taip, draugai, šito skrinio aš radau leverį ir mes grįžtam prie durų. Aš jeigu rimtai galvojau, kad mes jau jo neberasim. Tikrai. Galvojau, kad reikės perinėti į mapą, kur tu esi. Radai duris? Ja. Nika, matai man. Bėgu pas tave pagal Nika, pabandysiu atbėgti. Va, viskas atbėgau. Ir statom leverį čia ir einam. Got milk? Of course, now I got milk. Got milk? Aha. Yes, I got stage pig toasting. For more pigs, only one time use. Andriu, mygtuką tik vieną kartą šitą spausti galima. Kokį? Hole is down here. Reikia morkos, viską supratau. Aš turiu. Viską supratau, Andriu. Ir... Hole is here, so, palauk, tai kur? Palauk. Aš manau, Andriu, šitą seriją mes gal baigsim? Andriu. Na kaip nori. Ir trečioj serijoj, manau, tikrai pabaigsim visą mapą. Todėl atsisveikinam. Ir tada iki artimiausio laiko, draugai. Tada. Iki.